Pirtis yra atgaiva kūnui ir sielai. Bet dirbti pirtyje yra tikra kankinė ir žala sveikatai. Kondicionieriai Samsung puikiausiai gelbėja kaitros metu. Iki 35% nuolaida salonuose Adma iki rugsėjo pirmos dienos. Gaivaus oro gūsis su Samsung kondicionieriais. Adma. Moki mažiau, gyveni geriau. Aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 407. Natūralioji, paprastoji, būtinė, elegantiškoji. Dėkuoju visiems, kad žiūrite mūsų laidą. Dėkuoju visiems, kad paspaudėte vieną, kitą, antrą, trečią patiktuką. Dėkuoju, kad komentuojate. Dėkuoju, kad siūlote kai kurios dalykėlius. Dėkuoju, kad siunčiate įvairią medžiagėlę, dokumentelius, nuotraukėlės, video. Ir taip toliau ir dėkuoju, kad paremėte visą mūsų komandą, Patreon'e ir visur, kur tik galite, tai ir pervesdami į komiko teatro sąskaitėlę paramą visos komandos vardu. Ačiū. Gera žinia. Pradedame kaip visą laiką nuo gerų žinių. Tikrai gera žinia. Omanas, Jonas Omanas, ar kokia ten jo pavardė, niekas gi nežino. Jisai švedų žvalgas, šitą mes jau nekartą savo laidose rodėm. Čia tas, kuris tiesiog ėmė ir išdėjo iš šuns dienas mus visus normalius Lietuvos žmonės, Lietuvos piliečius, kurie kelia Lietuvos vėliavą, pavadinęs jos vatnikais, marginalais, niekuo. Švedpalaikis, žvalgas, vykdantis kažkokią švedų misiją, buvo netgi apsimetęs pastorium, visus išvadino įvairiausiais šlikščiausiais žodžiais. Čia šitas video. Tokia grupuotė, kuri sako, kad reikia kelti ne Ukrainos, o Lietuvos vėliavą. Oi, šitie, dabar sakysiu labai negražiai, šitie mūsų vatnikai, savickai, panašiai, kokie ten nebebūtų, kokie reikšmingi realiai yra šio vietoje, yra nulis. Jie nori tiesiog pasidyti savo PR ir tuo pačiu būt naudingi Rusijai. Čia labai jau negražiai sakau, bet tiesiog aš matau tą visą, biškį jaukingą, biškį grūdų. Patriotai, kas čia patriotas, čia esu aš, atsiprašau šioj vietoj. Ir turim tą, bet čia marginalai, nieko. Taigi, už visą šitą Zigmas Vaišvilas, signataras, generolas Tutkus padavė į pareiškimą, parašė policijai, kad jam būtų dėl nacionalinės nesantaikos, dėl smurto kurstimo, dėl įžeidinėjimo ir panašiai, būtų pradėtas iki teisminis tyrimas. Vilnius policijos tyrėja, kurios irgi Vavilova pavardė, kažkokia tokia biški rusiška pavardė tokia, nes vyras jos, suprantama, irgi gali būti tos pačios, reiškia, šaikutės ir sako, nu žinokit, nėra reikalo šičia pradėti šitą bylą, nes nu toks reikalas, kadangi nu baisiai geras žmogus šitas švedas yra. Ir apskūstas buvo policijos buvo apskūstas šitas sprendimas nepradėti iki teisminio tyrimo ir prokuratūra panaikino policijos tyrėjo sprendimą ir nurodė ištirti ir apklausti Omaną, ką jisai turėjo omeny, kodėl jisai žmonės keliančius Lietuvos vėliavą kaltina, kad jie veikia rusų naudai ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Ir šitas švedpalaikis, šitas bičiukas, kuris čia vadino visus marginalais nieko, dabar turės aiškintis policijai. Mažai aš tikiuosi, kad policija ras, ką nors jau gavę dabar tokį spyrį iš prokuroro į užpakalį, bet kuriuo atveju matosi, kad dar yra sveikos nuovokos ir įstatymus ir konstituciją gerbiančių žmonių ir prokuratūrų, kurie priima tokius sprendimus. Aišku, konservatnikai darys viską, kad kaip jis gali čia tokį šventą žmogų dabar, nu jisaigi kovoja mūsų konservatnikų pusėj, mes čia visus dabar norim išnaikinti, mes vieni didelį patriotai. Šveda net atvilko, kurį jis save vadina Lietuvos patriotą. O čia yra cirkas didžiausias. Beje, tas pats švedas, rinkdamas paramą Ukrainai, pats yra pareiškęs, mes rodėm savo laidoje, čia jo tekstai Amerikos televizijai, kad tik 30% visos surinktos paramos pasiekia Ukrainoje tikslą. 70%
nukeliauja nežinomais keliais. O pats renka paramą. Nu, mes jau kalbėjom, kad jisai pasikėlė savo atlyginimą čia per tos kelis mėnesiukus ir jo atlyginimas jau ten yra riebus, ne tai, kad 3 ar 4, net 5 tūkstantėliai. Bet čia matyt už nuoširdumą ir už didelį kruopštų darbą ir patriotizmą. Nu, patriotizmasgi turi būti apmokamas. Tai tiesiog pabaigai labai aiškiai, dar kartą užakcentuosiu. Nutrauktas policijos tyrėjimas, policijos tyrėjus sakymas netirti ir nepradėti iki teisminio tyrimo ir nurodyta policijai apklausti Omaną ir galimai pradėti iki teisminį tyrimą. Čia gera žinia, kad bičas turės pasiaiškinti. O ką jis pasiaiškins, mes vėlgi matysim. Judam toliau. Niekšelis ir šūdvabalis Ričardas Savukynas. Dergia Justina Marcinkevičių. Ir bandymą jam pastatyti paminklą. Štai jo tekstas. Kodėl dėl šūdino ir parsidavusio poeto kolaboranto yra tiek aktyvumo iš norinčio pastatyti jam paminklą? O todėl, kad tie patys norintys jam pastatyti paminklą, tiesiog su tuo pačiu poeto kolaborantu susitapatina ir jaučiasi panašus. Jisai tokį įdėjo įrašą Facebook'e tuo metu, kai kilo, reiškia, toks susipriešinimas, kai kažkas bandė išaiškinti, kad nedėra statyti poetui paminklo Justinui Marcinkevičiui, Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio tarybos nariui, tuo metu šaukliui Lietuvos, dainiui Lietuvos, parašysim fantastinių eilių apie Lietuvą, kėlusių tautą, žadinusių tautą. Fantastinis iš tikrųjų poetas, jį vadina kolaborantu, nes jisai gyveno sovietiniais laikais ir užmiršta tas pats šūdvabalis Ričardas Savukynas, kad tuo pačiu metu ten šitas sovietinis profesorius Vytautas senelis Landsbergis irgi. Bet tuo metu jis nežadino tautos. Jis tiesiog buvo marksizmo, leninizmo propaguotojas ir pats parašęs pareiškimą, kaip jisai myli komjaunimą, kaip jisai myli visus, kurie su šito. Ir ten tokių veikėjų, kurie dirbo sovietam nuoširdžiai tuo metu, yra begalė. Komjaunimo sekretoriai buvę, pavyzdžiui, kaip Pasvalio meras, buvęs komjaunimo sekretorius. Tų komjaunimo sekretorių, partijos sekretorių, to išlovingoj Tėvynės sąjungoj Lietuvos krikščionių demokratų partijoj tiek, ir visi jie, ne tai kad kolaboravo, jie ėjo priekyje, avangardė visų šito kolaborantų. Ir dabar šitas šūdvabalis, tipo, va taip, šlikščiai žodžiais, bandė apdergti Justina Marcinkevičių. Įdomiausia yra tai, kad tas postas labai trumpai pabuvo, bet žmonės spėjo jį nukopijuoti. Po to matyti šitam durneliui Ričardui Savukynui kažkas dėjo per ausį ir kažkas dėjo iš tų pačių konservatininkų suprato, kad ups, biški per aštriai ir liepė jį išimti. Ir jisai nedelsiant ištrynė, bet rankraščiai gi nedega. Atidesni žmonės nukopijavo ir mes dabar turim gerą progą demaskuoti šitą mėšliuką. Va šitą šudvabaliuką, Ričarduką, Savukynuką. Tai tiesiog va, supažindinu ir žinokite savo didvyriščią jo fiziomordiją. Ir čia, kaip matote, jisai sėdi su šypsena veide, su dar vienu senelio anūku ir sako, kad baisiai geras žmogus. Tai kieno užsakymų ir kieno komandas vykdo šitas. Manau, kad šita fotografija per daug jau pasako, kas kam tarnauja. Važiuojame toliau. Ekonomistų save vadinantis Dubnikovas sako, kad tolimesnis Lifosos veikimas būtų naudingas sankcionuojamam oligarchui Melničenkai. Priminsiu, kad finansų ministerija, vadovaujama Gintarės Skaistės, tiesiog pastatė tokį administratorių, kuris sąmoningais veiksmais, tai būtų galima teikti, padarė viską, kad Lifosa būtų uždaryta iki rudens, o realiai tai fabrikas uždarytas, atleista
tūkstančiai žmonių, o jeigu žiūrėti ir susijusius verslus, susijusius aptarnavimo sferos žmonės, transportininkus ir visus kitus, tai kai kurių ekonomistų skaičiavimais į gatvę buvo išmesta 15 tūkstančių žmonių. Didžiausia gamykla, viena didžiausių gamyklų Lietuvoje ir didžiausia Kėdainių rajone uždaryta ir tokiu būdu suduotas mirtinas smūgis praktiškai Kėdainių rajono biudžetui. Ir ekonomistas Dubnikovas, ekonomistas, o šiaip tai politinis pakalikiukas, toks skalikas akivaizdžiai, sako, mes čia suprantat, ne savo darom blogą, mes darom Milničenkai. Milničenka tokių fabrikų per savo įmonės valdo begalę visoje Europoje ir visos jos veikia. Ir Belgijoje, ir Vokietijoje visos Milničenkos šito koncerno įmonės Europoje veikia ir jos nesankcionuojamos kažkodėl tai. Vakarų Europa nieko panašaus nedaro, mūsų gydurneliai pasiuntė tokį skalikiuką, kas sako, čia mes kažkam tai va Melničenkai. Melničenka akivaizdu, kad nenukentės, beje, jokingiausia tai, kad tas pats Melničenka pastatė ir padovanojo už vieną eurą Kėdainių areną Kėdainių miestui. Ir taip valstybė jam atsidėkojo už visą tą areną, kurią atidavė veltui realiai. Bet čia tokie Dubnikovai, Dubnikovai, jie šito nesupranta ir nesuvokia. Ir jie seka va tokias pasakas, kai Lietuvoje ekonominė situacija yra ne tai, kad baisi, yra tragiška. Tūkstančiai žmonių atleidžiami iš darbo. Tūkstančiai. Kaip tik dabar pastaruoju metu bankrutuoja. Alytaus viena didžiausių baldų gamintojų atleidžia virš 160 žmonių. Didžiausia infliacija Europoje, Lietuvoje suėdė visas mūsų pajamas. Lietuviai tarp labiausiai infliacijos nukentėjusių pasaulyje. Uždirbom daugiau, bet savo leisti galėjome mažiau. Čia oficialios jau žiniasklaidos straipsniai. Ir to pačiu kitas beprotis. Mačiulis sako, Lietuvoje, žinokit, atlyginimai labai kyla, kainos mažėja ir netgi, žinokit, taip, kainos mažėja 1% sumažėjo infliacija. Tai yra kainų didėjimas, pradžioje buvo 40, paskui 30, viskasgi tas, jeigu vieną mėnesį buvo 20%, kitą mėnesį dar 20, tai jau nuo tų kainų buvo 20. Ir kainos realiai per 1,5 metų pasidarė 2-3 gubos ir kaino 300% atimi 1%, sakyti, kad kaina sumažėjo, gali tik visiškas Dubnikovas arba visiškas Mačiulis. Ten jie tokie visi, visiški, kad jie galvoja, kad su kiais tavo straipniukais jie kažką padarys. Dar jeigu parašytų, kad ne 160 žmonių atleido Alitui, o vienu mažiau, ir tai yra toks bedarbystės, kaip sakyt, sumažinimas, kad net puiku, tai būtų visas pilnas jų kvailumo komplektėlis ir įdėtas. Bet jiegi ne kvailiai, jie propagandistai, jie skalikai, kurie bando žmonėm įteikti, kad viskas čia taip fainai, taip gražu ir tos sankcijos taip gerai veikia ir kad mes su visa Europa, nors dar kartą pakartosiu, visa Europa, tos Lifosos, to Melničenkos kitų fabrikų nesankcionuoja. Ir čia yra individuali konservatnikų skaistis finansų ministrės, o jinai be Šimon savo pusės nieko nedarė veikla. Jeigu dar prisiminsim, kad ta pati Šimon uždarė gerai, normaliai veikianti Snoro banką ir krūva žmonių paliko be pinigų ir nusavino, arba kitaip sakant, vūktelėjo to banko pinigiukus, tai čia jau schema. Čia jau schema, kaip didelės, gerai veikiančios, konkurencingos įmonės Lietuvoje politiniais sprendimais tiesiog sunaikinamos. Betgi šventa vieta, rinka atsilaisvinusi, tai nebūna laisva. Anuo Snoro banko atveju tą tuščią rinką užmė švedų bankai. Kas užims Lifosos vietą? Šiuo atveju akivaizdu, kad rusų trašų gamintojai. Dar vienas įrodymas, kad visa šita konservatino šaika dirba rusų naudai. Pat
Nu, kitaip neišeina. Skaičiai ir rinkos persidalimas rodo tik taip. Žala mums, nauda kažkam. Ir čia vadina šitie šventieji vertybininkai, kad jie kažkam tai, tipo rusam, deda sankcijas, nors rusai iš to uždirba. Jo. Judam toliau. Kam reikėjo šitų raidžių, kam reikėjo keisti žodyną, jeigu iš viso dėl tų raidžių WXQ dokumentuose pakeitimus pasidarė tik 337 asmenys, o lenkų, kurie reikia daugiausiai su Dobrovolska prieš akis, tik mažiau nei 5. Labai toks spaudoje toks keistas skaičius išsakytas, mažiau nei 5. Tai gali būti ir vienas, ir du, ir tris, vieną priminsiu, Dobrovolską pasikeitė. Daug triukšmo, visa Seimas dirbo, išleista visa krūva pinigų dėl kelių šimtų žmonių, sukelta tokia banga, neva tai pusė Lietuvos kenčia dėl tų raidžių. Lygiai taip pat, analogiška, dėl net ne kelių šimtų, o keliolikos LGBT tistų, vat šitų, Raškevičių, Valinskių, vat šitų, vat, užpakalistų, vat šitų, lygiai taip pat toks pats triukšmas ir burbulas keliamas dėl jų tipo pažeistų teisų. Analogas visiškas. Visas Seimas sėdėjo, dirbo, teisininkai rėkė, spauda rašė, kad čia tipo pažeistos visokios teisės, jeigu šitų raidžių nebus. Bet lietuvių kalbos žodynui, lietuvių kalbai pakenkta labai stipriai. Ir čia žala ženkliai didesnė negu va tos kelios raidelės ir kelyti žmonės. Štai jums ir vat skaičiai, faktai ir patys dabar galit įsitikinti, dėl ko buvo rėkiama ir klykiama, lyg milijonai kenčia. O skaičiukai žiaurus. Skaičiukai labai žiaurus. Ir ne šitų propagandistų naudai. Kita naujienukė. Štai Lenkijoje toks išplatintas tekstukas, kur parašyta. Pasižiūrėkite statistinius skaičius, liečiančius tarptautinės pedofilų grupės ir žmonių grupės, kurie susiję su pedofilija. 46% LGBT atstovų susiję su pedofilijos atvejais. Aktoriai 29%, treneriai asmeniniai 17%, mokytojai 2% sudalyvavę yra pedofilijose, kiti 5,8%. Ir dvasininkai 0,2. Tuo tarpu spaudoje straipsnių apie dvasininkus susijusius su pedofilija yra 100%, o apie kitus 0. Čia lenkų statistika, jie galbūt naudojasi ir europinė statistika, bet jie, manau, kad daugiau turbūt paskaičiavo savo spaudoje esančius straipsnius. Ir jeigu taip rintai pagalvoti, tai Lietuvos situacija, manau, kad yra labai panaši ir šitie skaičiukai labai labai tikriausiai panašus ir Lietuvoje. Visa tai, kas nors biški susiję, net žiaurus nusikaltimai ir žmogžudystės ir panašiai su šita Raskevičių kompanijėlė, o ten buvo ir tokių atvejų, kur savo bendrą ten nužudė, reiškia, iš keršto, iš nemeilės, iš dar kažkokių dalykų. Tai tas trapsniukas greit pasirodė ir greit išnyksta. Vaikų tvirkinimo atvejai išnyksta. Netgi bando pasakyti, kad čia žinokit, gal čia netikra informacija ir panašiai. Tuo tarpu, jeigu tai yra susiję su dvasininkais, tai tie straipsniai kabo ir kabo pirmose tose portalų puslapiuose ir sako, Jėzau, Jėzau, ypač dabar pasidarė toks nedidelis spaudimas, kai pakibo Seime klausimas, kaip prastumti ir kaip priversti dvasininkus nesipriešinti vienaryčių asmenų santokos šitam realiai įstatymui.
nes jie puikiai supranta, kad bažnyčia yra prieš. Beje, visai neseniai visa grupė dvasininkų labai aiškiai išsakė savo poziciją, kad jie prieš. Ir jie nekartą tą yra išsakę. Kai kurie vyskupai va taip labai aptakiai, matyt, spaudžiami įvairių dalykų iš žiniasklaidos ir politikų, manevruoja ir bijo drąsiai tiesiai pasisakyti, bet anksčiau ir vėliau jie turės tą pasisakyti, nes tai yra tikra tiesioginė grėsmė pačiai bažnyčiai. Bažnyčiai kaip institucijai. Ir va šita Lenkų pateikta statistika labai akivaizdžiai parodo, kas slepiama, kas rodoma. Ir jūs patys atsakykit klausimus, o kodėl kai kurie nusikaltėliai slepiami, prisiminkim tą patį Bartoševičių, mesgi nieko dabar apie jį žinom. Ir kaip visi, lyg susitarę, Slušnys sako, nesuprantat, gal jis visai nestipriai ten tvirkino tos vaikus, gal ten tas tvirkinimas buvo toks visai kitoks. Nu. Ir Čmilytė, ir Šimonytė, ir visa šita Seime susėdusi, supuvusi šaika, sakė, nu žinokit, nu kam čia dabar žmogus smerkt, jam gybiški net gali būti labai neramų, jis dabar nervojasi, o gal pačios tos aukos savę tvirkino ir jį tiesiog privertė tiesiog. Vos ne Bartoševičius, auka. Tvirkinės, nepilnamečius. Va tokia situacija, mes tą patys daug kartų matom, tik ne visi žmonės pastebi, todėl kartais reikia imti ir parodyti. Tai tiek šiandien, gerbimieji, 407 laida iš kiemo pusės. Dėkuoju visiems, kad žiūrėjote, dėkuoju visiems, kad paspaudėte patiktukus, dėkuoju visiems, kad paremėte visą mūsų komandą. Ir dėkuoju visiems, kad esate su mumis. Pasidalinkite šito video su kitais, paspauskite patiktukus, pakomentuokite, pasiūlykite savo minčių, siūskite visą tą. Mes nieko nepamiršę, kai kurie žmonės, kodėl neparodėt mano fotografijos. Viskam savo laikas, neskubėkit, mes dėliojam, rušiuojam, grupuojam viską. Ir tada, esant laikui, reikalui, bendroj temui, tikrai parodysim visą tą medžiagą. Ačiū, kad esate su mumis, ačiū, kad draugaujate, bendraujate, žiūrite mūsų kanalą. Visiems gerų dienų. Ate.